Čia dienos naujienos, laba diena. Vyriausybės nutarimu draudžiamosios pajamos gražinamos į prieš krizinį lygį. Tai reiškia, kad nuo sausio atkuriamos pensijos, o minimali motinystės tėvystės išmoka didės kiek daugiau nei 100 litų. Šiuo metu draudžiamosios pajamos yra 1170 litų, o nuo sausio jos augs iki 1488 litų. Pakils ir minimalus pašalpų dydis. Motinystės tėvystės pašalpos atveju nuo 390 iki 496 litų. Ligos socialinio draudimo pašalpos atveju nuo 292 iki 372. Nelaimingų atsitikimų darbe išmokų atveju nuo 292 litų iki 372 litų. Iš analoginės prie skaitmeninės televizijos Lietuva pereis kitų metų spalį. Ministrų kabinetas nusprendė, kad šiai televizijai matyti reikalingi priedėliai bus kompensuojami šeimoms, kurių vienam nariui per mėnesį tenka mažiau kaip 525 litai. Anot ministro, teikti prašymus dėl skaitmeninių priedėlių kompensavimo bus galima likus 6 mėnesiams iki analoginės televizijos išjungimo ir 3 mėnesiams po jos išjungimo, o kompensacijų administravimą vykdys savivaldybės. Nuo interaktyviosios IP televizijos abonentams spalio mėnuo nebus nieko ypatingas. Jie paslaugomis naudosis taip pat, kaip ir dabar. Vilniaus oro uosto administracija informavo, kad šiemet veiklos nuostolius pavyko sumažinti kelis kartus, o kitą met tikimasi dirbti nenuostolingai. Skaičiuojama, kad šiemet Vilniaus oro uostas augo sparčiau negu kiti Europoje. Tačiau lietuviai skraido 3 kartus rečiau negu vidutinis europietis. Atsigavimas siejama su sprendimu atvesti į sostinę pigių skrydžių bendrovės. Vieno žymiausių Lietuvoje interneto portalo skaitytojai Lietuvoje, Latvijoje ir Estijoje Vilniaus kalėdų eglė išrinko gražiausią Baltijos šalių sostinėse. Iš viso balsavo 15142 skaitytojai. Vilniaus katedros aikštėje stovinti žaliaskarė surinko 72% visų balsų. Antrąją vietą užėmė Talino, trečia liko Rygos kalėdų eglė. Beje, gražiausia Lietuvos eglė svetainės lankytojai pripažino Kaune stovinčią smaragdinę plastiko eglę. Pasaulio jaunimo šimtalangių šaškių čempionate Lenkijoje varžosi ir lietuviai. Vaikinų turnyre sėkmingiausiai iš 3 Lietuvos atstovų žaidžiantis Andriej Plaksij su 9 taškais šiuo metu užima 7 vietą. Arturas Tunkevičius rikiuojasi 13, o Jonas Pukšta 14 vietoje. Merginų turnyre, likus vienam ratui iki čempionato pabaigos, su 9 taškais 7 vietą išsaugojo Veronika Vilčinska. Antroji Lietuvos atstovė Leticija Dubickaitė iš 20-osios pozicijos pakilo į 17-ąją. Kuriamas dokumentinis filmas apie Lietuvos krepšinį, jo reikšmę lietuviams ir Lietuvos kelią į Londono olimpines žaidynes. Filmas jau turi pavadinimą Game of a Nation, lietuviškai tautos žaidimas. Juostos kūrėjai žada filme unikalios medžiagos iš 2011 metų Europos čempionato užkulisių bei pasiruošimo čempionatui laikotarpio. 3 milijonų žmonių lemtis yra 12 žaidėjų rankose, pabrėžiama projekto pristatyme. Šiandien viskas, dėkoju už dėmesį ir iki susitikimo rytoj.